Aplinkosaugininkai praneša per praėjusius metus išaiškinę 4000 pažeidimų. 4 iš 5 atvejų dėl nelegalios žvejybos, likę atvejai už neteisėtą medžioklę. Iš visos skirtų baudų suma sudaro 200 tūkstančių eurų. Tokia naujiena startuoja penktadienio ekstra žinios. Sveiki. Beveik trečdalis sostinės kiemų nevalyti. Savivaldybė patikrinimo metu užfiksavo daugiau nei 800 pažeidimų. Už netinkamai vykdomus darbus valdininkai kaltina bendrovę Grinda ir 2 miestą tvarkančias įmonės. Daugelyje miesto vietų yra šaligatviai apledėję, likę nuo pirmo sniego, kai staiga labai užšalo ir rangovinės organizacijos nesugebėjo užtikrinti tų šaligatvių išvalymo iki užšalimo. Mūsų specialistai ne mažiau kaip 2 kartus per mėnesį kontroliuoja teritorijų tvarkytojų darbą ir pastebimi didesni ar mažesni pažeidimai kažkokie, arba nepastebimi, bet kontroliuojame vis tiek. Verslininkai savo ruoštu atsikerta, jog iškritus sniegui visų darbų atlikti dar nespėjo, tačiau prisijimti visos atsakomybės neskuba ir laukia, kol savivaldybė taip pat pagaliau imsis vykdyti jai priklausančius įsipareigojimus, tai yra sumokės atlyginimus. Nesame ir mešvinti, tų darbinių dalykų pasitaiko ir technika lūžta ir žmonės neišeina. Tam tikrom situacijom galbūt nėra ir specifikacija, nėra visiškai aiški, nėra gal pakankamai periodiškumai iš savivaldybės pusės, kiek mes galbūt kartais turėtume vienokių ar kitokių darbų atlikti mieste. Kova už ekologiją tampa kraštutine. Automobilių su dizeliniais varikliais turėtojus planuojama išvaryti iš miesto centrinių gatvių. Tokios aplinkos ministro kalbos pasigirdo po Paryžiaus konferencijos, vykusios dėl klimato kaitos bei garsiojo Volkswagen skandalo. Reikia paruošti ir teisinę bazę, ir tas technines priemonės. Tikrai bus labai griežtinama ir taršus automobiliai turi neišvažiuoti gatvės. Yra tokių planų, kad galbūt dizelinių automobilių apskritai į miestų centrus neįsileisti. Čia didmiesčiai, aišku, čia reikia ir vietos valdžios. Labai svarbu ir pati infrastruktūra, kur yra parkavimai, kur yra kokie srautai, nes žinome, kad teršia daugiausiai stovintys automobiliai prieš šviesoforus. Automobilių pardavėjai ir vairuotojai mano, jog tai situacijos nepakeis, o tik sukels daugiau nuostolių. Mat prioritetas turi būti skirtas griežtesniai automobilių techniniai apžiūrai. Labai tas benzininių variklių automobilių reikėdavo. Ir mūsų pirkėjai ne visą laiką sugebėdavo privežti, ten surasti tuos automobilius, kad reiškia galima juos būtų parduoti, tai nėra taip paprasta pakeisti visą tą parką. Ir neskaitau, vėlgi grįžtų prie to, jeigu technikinė apžiūra praeina automobilis, tai jis atitinka tos reikalavimus ir turi teisę važinėti visur. Atšalus orams kelionės viešuoju transportu tapo kantrybės išbandymu. Keliaujantieji Kauno autobusais bei troleibusais kenčia nežmoniškas sąlygas, o kelionė neretai tenka pabaigti nepasiekus tikslo, mat sugenda transportas. Situacija tai prastoka, iš tikrųjų šalta baisiausiai, įlipi tą troleibusą, langai užšalė viskas. Pučia vėjai pro visos pusės, tai galiausiai dar ir duris neatsidaro, išlip negali, reikia vairuotojas troleibuso, kad lipkite per priekines. Ką aš galiu, situacija taip prasta iš tikrųjų. Atsisės šaltas, sėdinės šaltos, nežinia kur ten, kas šildo iš jūsų ar kur nors šildo ten tam troleibuse. Kauno autobusų atstovai neigia priekaištus dėl šildymo sistemos gedimo. Esą nesklandumų kyla dėl atgyvenusių transporto priemonių, kurių keisti paprasčiausiai nėra kuo. Tam reikėtų naujų transporto priemonių. Atitinkamai finansavimo, nes transporto priemonės labai stipriai brangios. Mes tą ruošiamės ir dabar daryti. Ateinančiais metais numatomas labai didelis projektas ir autobusų naujų ir troleibusų. Tai tikiuosi, kad po gerų metų šitoj vietoj stipriai pagerės miestiečių aptarnavimo kokybė. Prezidentūroje ir vėl gvildentos mokslo ir studijų įstatymo pataisos. Dėl netitikimo konstitucijai jas apsispręsta grąžinti iš naujo svarstyti Seimui. Pasak Dalios Grybauskaitės, kriterijai, kuriais studentai laikomi gerai besimokančiais, turi būti įtvirtinti įstatyme ir atitikti valstybės poreikius. Švietimo ir mokslo ministrė Audronė Pitrėnienė teigia, jog mokslo ir studijų įstatymo pataisos turi būti iš naujo koreguojamos.
Ar geriausias variantas 7, 8 ar balas, ar kažkokie kitos galimybės, tai aš pasisakau už tai, kad iš tikrųjų dar yra vietos diskusijai, ieškojimams tikrai. Taip kaip yra, jeigu jau išgyvenom iki šiandienos, tai galim dar su šita situacija pagyventi, bet jeigu yra konstitucinio teismo išaiškinimas, mano nuomonė, mes turime negalvoti, kaip apeiti konstitucinio teismo sprendimus, o jos tiesiog įgyvendinti ir vykdyti. Tiksliniuose ir technologiniuose moksluose studentų vidurkiai nuo humanitarinių bei socialinių mokslų studentų neretai skiriasi iki 3 balų, todėl gerai besimokančio studento samprata kol kas lieka neapibrėžta. Klausimas ir turbūt tolimesnis darbas, kaip ir kokius kriterijus rasime toliau. Lietuvos studentų sąjunga visą laiką turėjo savo siūlymą ir jį turi ir mes jo laikysimės. Tai yra, kad gerai besimokantis studentas yra tas, kuris atitinkamu tempu iš principo baigia studijas aukštojoje mokykloje. Ir jeigu studijos aukštojoje mokykloje nėra atitinkamos kokybės, tai turbūt nėra čionai studento problema, tai yra bendrai aukšto mokslo problema. Mokslo ir studijų įstatyme taip pat grįžtama prie valstybės finansuojamų studijų. Siūloma, jog studijos turėtų būti kompensuojamos ne tik gerai besimokantiems studentams, tačiau prioritetas teikiamas programoms, kurių specialistų šaliai labiausiai trūksta. Laidos pabaigoje dar sinoptikų informacija apie tai, kokių orų tikėtis savaitgalį. Savaitgalį jau tik šiaurinėje Lietuvos dalyje termometrų stulpeliai leisi žemiau 10 laipsnių. Šeštadienio naktį Šiauliuose ir Panevėžyje iki 11, likusioje šalies dalyje apie 8-9 šalčio. Dieną išsilaikys didelis debesuotumas, pūs lengvas besikeičiančių krypčių vėjas. Termometrų stulpeliai sviruos tarp 4-8 laipsnių. Kritulių neprognozuojama. Šiandien tiek, dėkoju buvusiems, kartu linkiu gražaus savaitgalio ir iki pasimatymo pirmadienį tuo pat metu.